Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, sveikinuosi su jumis YouTube kanale, Patreon paskyroje. Labai esu dėkingas savo patronams, jūsų dėka visa tai įmanoma. Na ir taip pat kreipiuosi į visus, kurie žiūri šį epizodą. Nėra netgi mano įprastinės įžangos. Kodėl? Todėl, kad pirmiausia, aš šį epizodą darau tiems, kurie pritaria prie Seimo vykstantiem mitingam. Na, aš nemanau, kad yra labai daug žmonių, kurie pritartų riaušiams, kurios vyko, bet mes pasikalbėsime apie priežastis. Ir prieš dedami dislike arba nykštį į apačią, aš labai tikiuosi, kad jūs bent jau šiek tiek šio epizodo pasižiūrėsite. Jis nebus ilgas, jisai bus labai konkretus, mes kalbėsime su faktais, na ir jūs tos informacijos tikrai neišgirsite nei pas Orlauską, nei pas Celofaną, nei pas Uspaskichą, nei pas kitus panašaus plauko veikėjus. Jūs tai galite pamatyti čia. Jūs netgi žiniasklaidoje to neperskaitysite, nes tiesą pasakius, man dar neteko niekur apie tai matyti. Aš manau, kad turbūt vienas iš pirmųjų apie tai kalbėsiu. Tai bus susiję su mano pirmuoju epizodu, bet mes pratęsime šitą temą, tai yra mes pasieksime pinigus, tai yra už kokius pinigus Orlauskas ir Celofanas vysto savo politinę veiklą, kas realiai stovi už šitų veikėjų, kas juos finansuoja, ar tai nepažeidžia Lietuvos Respublikos įstatymų, na ir man atrodo, jums labai labai daug dalykų tiesiog pasidarys aiškus. Aš sąmoningai nekalbėsiu visiškai apie vakcinaciją ir skiepus, nesvarbu, ar jūs už, ar prieš, aš sąmoningai nekalbėsiu apie kitas problemas, dėl kurių vyksta šitie mitingai. Tiesiog palikime visą tai politologų diskusijai, o šiandien pasižiūrėkime į labai konkrečius procesus, kas juos finansuoja, kodėl tos riaušės įvyko, kas už tų riaušės stovi, garantuotai tai nėra paskutinės riaušės, koks yra galutinis šitų žmonių tikslas, na, visa tai jums bus pakankamai akivaizdžiai parodyta. Ar tikėti ar netikėti, spręskite patys, aš remsiuosi faktais, aš remsiuosi skaičiais, aš remsiuosi labai konkrečiais duomenimis, na ir jūs pasižiūrėsite, ar tai, ką jums ant ausų kabina celofanas su Orlausku, ar tai iš tikrųjų yra tiesa ar elementarus melas. Taigi važiuojam. Protestai egzistuoja jau nuo neatmenamų laikų, kai susivienyje žmonės kildavo į kovą prieš jų akimis matomą neteisybę ir blogį. Protestuojančių problemos skiriasi pagal laikotarpį, socialinę padėtį ar gyvenamą vietą. Jei anksčiau būdavo protestų dėl galimybės moterims dalyvauti valstybės valdyme, tai šiandien galime pamatyti protestų prieš nepatinkančių įvardžių vartojimą. Protesto formų egzistuoja įvairių. Vieni protestuoja taikiai, vokaliai ar plakatais reiškia savo poziciją. Kiti degina vėliavas, kelia riaušes, šturmuoja pastatus ar atakuoja valdžios organus. Egzistuoja ir badavimas, prisirakinimas prie objektų, boikotas, kibernetinės atakos ir daug kitų. Protestuojančių gali būti nuo 1 iki milijonų žmonių. Šiek tiek pažvelkime į kelis įdomesnius pavyzdžius. Per Žemės dieną į mokslo maršą 2017-aisiais Vašingtone susirinko 100 tūkstančių žmonių, o visame pasaulyje sudėjus tądien protestavo apie 1 milijonas. Jie marširavo už mokslą ir akademinius tyrimus. Po to, kai jau dabar buvęs prezidentas Donaldas Trumpas klimato kaitą pavadino apgaulę ir pažadėjo išstoti iš Paryžiaus susitarimo dėl aplinkos taršos. Pasak protestuotojų, toks požiūris neracionalus ir moksliškai nepagrįstas. Kaip žinia, vėliau Jungtinės Amerikos valstijos globaliame susitarime vis vien nusprendė nedalyvauti. Kartu su jais ir vieni didžiausių oro teršėjų – Iranas, Turkija ir Irakas. 1930-aisiais Mahatma Gandhis, sekamas 60 tūkstančių žmonių, pasileido į 23 dienų 390 km kelionę į Indijos pakrantes. Ten atvykęs jis prisirinko sau druskos, kas pagal britų apmokestinimus Indijai buvo nelegalu. Britai neleido indams naudoti savo druskų ištekliais, jie buvo priversti pirkti savo paties druską su pridėtiniais mokesčiais iš Britanijos. Gandhis tuomet buvo sulaikytas, o iš kalėjimo jį paleido tik po daugiau nei pusmečio. Tai buvo tik vienas Gandžio protestų prieš Britanijos valdymą. Po šio įvykio Indija šventė nepriklausomybę tik po 17 metų. Tačiau tuomet jau po 6 mėnesių Gandhis buvo nužudytas.
Kitos Britų kolonizuotos valstybės protestavo jau nuo dar senesnių laikų. 1773 Amerikos Bostone vyko arbatos vakareliu pramintas protestas. Gruodžio 16-ąją slapčia įsilaipinusi britų laivus, per 3 valandas į vandenį buvo nuleistos 45 tonos arbatos. Sakoma, jog šis protestas buvo vienas Amerikos revoliucijos pirmtakų. 2010-aisiais protestuotojai Tailande ant parlamento vartų išpylė virš 300 litrų žmogaus kraujo. Taip jie pasisakė už demokratiją ir reikalavo naujų rinkimų. Kraują paaukojo 50 tūkstančių protestuotojų. Proteste dalyvavo virš 100 tūkstančių. 2018-aisiais Barselonoje keliasdešimt protestuotojų išsirengė nuogai, persirengė gyvūnais ar užsirakino narvuose, tai protestuodami prieš gyvūnų kailių industriją. 2006-aisiais vieno Kanados miestelio žmonės sukūrė kalendorių, kuriame pozavo nuogi, įvairiais būdais pašiepiant seniai netvarkomo asfaltuoto kelio duobes. Vienas populiariausių vieno žmogaus protestų nutiko 1989-aisiais, kai nežinomas asmuo stojo prieš Kinijos Respublikos tankų eilę ir neleido šiems pravažiuoti. Ši nuotrauka tapo tikra ikona, kurią per tiek metų buvo stengiamasi uždrausti platinti, o tai tik dar labiau ją išpopuliarino. 2009-aisiais, krentant pieno produktų kainoms ir ES keliant šių produktų kvotos limitus, ūkininkai į Briuselį atvyko aiškinti su visa savo technika. Protestas išaugo į riaušes ir policininkai buvo apipurkšti pieno patrankų, apmėtyti kiaušiniais ir kitais pieno produktais. Piotras Pavlenskis yra radikalus menininkas, savo protestais pritraukęs milijonų pasaulio žmonių dėmesį. Kartą Maskvos raudonojoje aikštėje nusirengė nuogas ir savo sėklides prikalė prie gatvės paviršiaus. Taip jis protestavo prieš Kremliaus smurtą prieš politinius kalinius. Jam taip pat yra tekę užsisiūti savo lūpas ar nuogam susisukti į spygliuotos vielos tvorą miesto centre. Aš paprašiau Arno iš YouTube kanalo Trečia lentyna, didesnio už mano kanalą, taip kad jeigu dar nematėte jo, tikrai pasižiūrėkite, šiek tiek padaryti tokį paaiškinamąjį video apie tai, kokie būna protestai, jie būna patys įvairiausi, pačiomis įvairiausiomis temomis. Iš tikrųjų yra ir susirėmimų su teisėsaugos pareigūnais, visa tai yra visame pasaulyje ir būtų galima galbūt tai nekreipti dėmesio. Sutinki. Ilgai labai aš negalėjau pasakyti žodžių, kuriuos aš dabar galiu pasakyti tiksliai. Ir bet kas iš žmonių, apie kuriuos aš kalbu, gali paduoti mane į teismą. Aš jums įrodysiu, kad esu teisus. Tai yra Artūras Orlauskas gauna valstiečių ir tuo pačiu ir Karbauskio pinigus, nes valstiečių pinigai politinės partijos priklauso tik tai nuo Karbauskio norų. Ir pageidavimų, apskritai viskas, kas vyksta šioje partijoje, tai yra vieno žmogaus iš esmės norai ir pageidavimai, kas tiem pageidavimų nepaklūsta, jam tiesiog yra parodomos durys arba jie patys neapsikentė išeina. Gali pabučiuoti mane subinę, aišku. Celofanas gauna pinigus iš darbo partijos pirmininko Viktoro Uspaskicho. Kai žinai, viskas labai akivaizdu. Kitaip tariant, du štai politinių partijų pirmininkai susirado savo šuniukus, kuriuos šeria, o šitie loja pagal jų užsakymą, na, bet ne tik loja, problemos prasideda, kai jie ima kasti. Mes tai matėme prie Seimo ir mes tai pamatysime ateityje, aš tuo nebejoju. Dabar pasikalbėkime apie viską iš eilės ir toliau keliausime prie taip pat įdomių dalykų. Pradėkime nuo Viktoro Uspaskicho. Dar antradienį aš pranešiau apie tai, kad Viktoras Uspaskichas finansavo riaušės, kurios prasidėjo kaip mitingas, bet jau mitingo metu buvo ir kartuvės, ir raginimai nesilaikyti įstatymų. Ir aš pasakysiu visiems ir jums patariu to. Nebijokite baudų, kalėjimų, grasinimų, nes čia yra ta priemonė, kuris jūs atgal rasime. Dėl ko jie su manim nesusitvarko? Todėl, kad aš nežaidžiu pagal jų taisyklės. Ir jums siūlau tą patį. Ar žaisite pagal jų taisyklės? Jeigu tiek, kiek dabar matau online žiūrinčių, būtų visi čia,
Būtų linksmiau. Būkit geri vyrai, kas esat kažkur netoli Seimo, privažiuokit, čia reikės jūsų pagalbos. Kas galit, grįžkit prie Seimo į Vilnių. Atvažiuos Putinas toj. Ir jūsų šarvai tai irgi išveš, negalvokit. Gražuoliai. Mes turime svečių. Valio! Arba jūs pasitraukite, arba jūs pasitraukite. Net ir mensis nebegalima laisvoje Lietuvos. Ir jūs dabar nemeluojat, ar ne? Kai aš pasakiau, kad tai apmokėjo Viktoras Uspaskichas, jisai ir darbo partija išsiplatino pranešimą, kad čia yra viskas nesąmonė, visa tai yra melas, Malinauskas meluoja. Na, bet šalia Viktoras Uspaskichas iš karto nubėgo į vakaro žinias, arba galbūt vakaro žinios atbėgo pas Viktorą Uspaskichą. Na ir Vitas Tomkus, jo leidinys, nusprendė išplauti Viktoro Uspaskicho mundurą. Mes stengiamės, bet mes ne tik dėl savęs stengiamės, kaip ir Respublika, ir vakaro žinios, ir vyriausiasis redaktorius Tomkus. Didžiausios ir gražiausios dalykus daro dėl visuomenės intereso ir dėl žmonių. Aš matau. Beplaudamas tą mundurą, Tomkus Uspaskichą paskandino. Toks jausmas, kad tas žmogus kam be bandytų padėti, ar tai būtų šeimų maršas, ar Uspaskichas, ar bet kokie kiti marginalūs veikėjai, jie visi po pabendravimo su Vitu Tomkumi turi rimtų problemų. Ir Uspaskichas jų taip pat turės. Pasižiūrėkite, ką jisai sako. Straipsnio pavadinimas, riaušių finansavimu kaltinamas Viktoras Uspaskichas, mokėjo tik už kokybišką garsą. Na, jūs čia galite pasiskaityti, pravažiuosiu per jį, bet esminis dalykas yra štai čia. Jisai aiškina, kad žiūrėkite, aš nieko neorganizavau, tiesiog sumokėjau pinigus. Ir jis rašo, jeigu mane kviečia pakalbėti, turi būti užtikrintas geras garsas. Žinoma, už tai reikia mokėti. Taigi aš prisidėjau prie garso. Ir čia yra labai tiksliai nurodoma. Vakaro žinių šaltinių duomenimis tai galėjo būti apie 3000 eurų suma. Turint galvoje, kad visur straipsnėje yra ginamas ir teisinamas Uspaskichas ir netiesiogiai aš vadinamas melagiu, ta suma greičiausiai irgi yra sumažinta, bet ne mažiau 3000, tai tikrai. Dabar pasižiūrėkime, kągi už 3000 būtų galima išsinuomoti vienam mitingui. Štai nuinu į pirmą pasitaikiusių tinklalapį, tai yra aparatūros nuoma Vilniuje. Na ir jūs matote, kad čia yra įvairūs komplektai, įvairi įranga, bet mes galima pasirinkti, na, tikrai ne karaoke komplektą, ne vidutinį komplektą, bet galingą koncertinį garso komplektą. Kažkas panašaus ir buvo naudojama, tai yra kelios galingos garso kolonėlės, stiprintuvai ir taip toliau ir panašiai garso procesorius. Na, čia apie 8000 vatų galima išgauti garso, nuomos kaina yra 300 eurų. Žinoma, tik kolonėlių, stiprintuvo ir taip toliau neužteks, reikia dar mikrofonų, na ir vėlgi išsirinkime pačius brangiausius. Brangiausias pasiūlymas čia yra 30 eurų už vieną mikrofoną, tai yra nuomos kaina vienai parai. Sakykim, kad mums tokių reikia 3, tai pridėkime dar 100 eurų. Žinoma, tik garso neužteks, dar reikia scenos, kadangi renginys vyko dieną, tai apšvietimui tikrai pinigų mes galime ir neleisti, o štai čia yra scenos servizas, vėlgi pirmas pasitaikęs tinklalapis, tokių yra ne vienas ir čia galima išsirinkti, na kokią mes sceną norėtume įsirengti. Tiesiog aš pabandau surasti pačią panašiausią į tą, kuris stovėjo šalia Seimo ir aš manau, kad yra šitas pasirinkimas už 590 eurų. Galbūt netgi lygiai tas pats buvo. Galima žiūrėti ir didesnės scenas, 1000 eurų yra scena. Na, čia jūs matote, už 1390 jau koncertinė scena labai labai didžiulė, kurios net nebuvo. Tai net jeigu mes sakytume, kad 1000 eurų buvo sumokėtas, šiuo metu mes turime 1400, už kurios buvo galima padaryti ir sceną, ir garsą, ir praktiškai visas renginys būtent yra suorganizuotas. Uspaskichas sako, kad vien už garsą sumokėjo 2x daugiau. Žinoma, Uspaskichą kalbinusi žurnalistė prieš dėdama tai vakaro žinias galėjo patikrinti paprasčiausiai tokią elementarią informaciją, bet tai padaryta nebuvo. Aš ieškojau
nuomos kaina garso įrangos už 3000 eurų, tokių kainų tiesiog nėra, galima nusipirkti įrangą, arba mes kalbam apie tikrai didžiulius koncertus, kur nors Vingio parke arba labai didelėse erdvėse. Jūs patys matote, kad be jokios abejonės šitas biudžetas Uspaskicho buvo daugiau negu pakankamas visom išlaidom apmokėti, gali būti, netmetu tokios galimybės, kad celofanas dalį pinigų tiesiog įsidėjo savo kišenę. Bet esminis dalykas yra kitas. Light up the darkness. Žiebkim šviesą tamsoje. Pagrindinis dalykas čia yra įstatymas, kuris draudžia politikam iš savo kišenės pirkti politinę reklamą. Tai yra, jeigu tu esi politinės partijos pirmininkas, europarlamentaras, tu negali tiesiog išsitraukti piniginę, duoti kažkam pinigų, už tai negauti jokio čekio, be jokios abejonės niekur tai nenurodyti viešai, nedeklaruoti ir sakyti, žiūrėkite, dabar aš ateinu kalbėti ant scenos, reiškia, aš duodu pinigų. Tai yra aiškus įstatymų pažeidimas, na pasižiūrėkite patys. Štai čia yra Lietuvos Respublikos politinių partijų ir politinių kampanijų finansavimo bei finansavimo kontrolės įstatymas. Jame yra labai labai aiškiai nurodoma štai antro skirsnio 7 straipsnis politinių partijų ir politinių partijų politinių kampanijų finansavimo šaltiniai. Tik šitie šaltiniai gali būti naudojami finansuoti politinę veiklą, politinės partijas arba politinės kampanijas. Tai yra politinės partijos nario mokesčiai, taip pat valstybės biudžeto asignavimai, valstybė skiria priklausomai nuo kiekvienų rinkimų rezultatų tam tikrą sumą pinigų. Valstybės biudžeto lėšos skiriamos pagal atskiras Lietuvos Respublikos vyriausybės patvirtintas programas, lėšos politinės partijos gautos iš jo įstatymo 13 straipsnėje nurodytos kitos veiklos, tai pasižiūrėsime, bet yra įvairi ten leidyba, renginių organizavimas ir taip toliau. Pagal šį įstatymą turinčių teisę aukoti fizinių ir juridinių asmenų aukos. Na, taip pat Lietuvos Respublikos registruotų bankų paskolos politiniai partijai arba palūkanos už banko sąskaitoje esančias lėšas politinės partijos. Na, dar galim pasižiūrėti į 13 straipsnį išimti, tai yra kita politinių partijų veikla, tai politinės partijos turi teisę verstis leidybos, spaudos ir atributikos platinimo, nuosavybės teise priklausančio turto valdymo, naudojimo ir disponavimo juo, politinių bei kultūrinių renginių, paskaitų, parodų ir kitų organizavimo ir kita veikla, iš kurios gautos lėšos gali būti naudojamos tik politinės partijos įstatuose nurodytiems politinės partijos veiklos tikslams. Taigi įstatymas numato labai aiškiai, tam tikromis aplinkybėmis politinė partija gali pati organizuoti, na pavyzdžiui, mitingą, tada jinai turi oficialiai jį apmokėti iš savo sąskaitos, tai nurodyti ir per mitingą gali gauti kažkokias pajamas, aukas ar panašiai. Šiuo atveju nieko panašaus nevyksta, nes mitingas yra organizuojamas vieno asmens, vienos moters, kuris sako, kad yra nepartinė. Uspaskichas pinigus duoda iš savo kišenės būdamas politikas. Čia atsiveria vėlgi dar daugiau klausimų. Pirmiausia, darbo partijos atstovų mitinge kalbėjo daugiausiai. Be to, kad kalbėjo pats Viktoras Uspaskichas, keletą kartų kalbėjo Mindaugas Puidokas, taip pat Aidas Gedvilas. Aidas Gedvilas buvo taip pat asmuo, kuris palydėjo šito mitingo iniciatorius į prezidentūrą, skambino vienam iš patarėjų, Gitano Nausėdos paprašė, kad jisai išeitų, na, įteikė ten reikalavimus ir taip toliau. Tai yra, darbo partija čia praktiškai buvo visur ir kalbant apie politinės jėgas, jinai turėjo didžiausią atstovavimą šiame mitinge. Dar vienas labai labai svarbus dalykas, nors tai yra akivaizdus pažeidimas, į kurį turėtų reaguoti vyriausia rinkimų komisija, aš tikiuosi, kad jinai tai ir padarys. Atleisk, bet nežinau. Taip pat čia yra kita medalio pusė ir klausimai teisiniai yra Antanui Kandrotui celofanui. Aš suprantu, kad kai žmogus yra teistas ir vėl netrukus sės už finansinės machinacijas ir finansinius nusikaltimus, be jokios abejonės tas klausimas jam atrodo kaip smulkmena. Bet turint galvoje Lietuvos Respublikos įstatymus, visos dovanos, kurios viršyje 2500 eurų, jeigu mes kalbam apie 3000, tai šita suma yra didesnė, turi būti deklaruotos ir nuo jų sumokėtas 15% mokestis valstybei, gyventojų pajamų mokestis. Taip kad man klausimas, ar tai buvo, ar galbūt bus padaryta, nežinau, metų pabaigoje galbūt, bet kuriuo atveju šita suma turėtų būti tiksliai įvardinta, jinai turėtų būti deklaruota ir vienos pusės, ir kitos. Kol kas taip neatsitiko. Sukrušti šikniai. Paprastai tariant, Viktoras Uspaskichas suklydo.
jisai bandė šmeišti mane, bandė teisintis ir jisai įvardino savo nusikalstamą veiką. Tai yra, jeigu jis iš tikrųjų, o tai yra akivaizdu, dabar jis pats tai patvirtino ir na, nebent Tomkus kaip ir su Švinium kažkada sakė, kad turėjo informaciją iš policijos pareigūnų, kad Švinius sudegino jo sodybą, po dienos jisai staiga pasakė, kad tikrai ne Švinius ją sudegino. Tai galbūt dabar mes išgirsime, kad žurnalistė kažką išsigalvojo ir buvo neteisi ir su Viktoru Uspaskichu iš vis jokio interviu nebuvo. Bet man atrodo, bet kam sveikai mąstančiam suprantama, kad Viktoras Uspaskichas įvardino, kad jisai davė pinigų politiniam renginiui, kuriame pats dalyvavo ir tai yra įstatymų pažeidimas visiškai akivaizdus. Man atrodo, Viktorui Uspaskichui na, taip atsipalaiduoti leido juodosios buhalterijos byla, kai mes kalbam apie 100-milijoninę korupciją, kai aš pats visai neseniai jum rodžiau didelį stambų verslininką, kuris pasako, kaip milijonus grinai svežė kaip kyšį Uspaskichui ir jis liudijo ne tik tai man ir ne tik tai čia specialių tyrimų tarnyboje, generaliniai prokuratūrai, bet jis tuos parodymus davė ir Jungtinėje karalystėje. Ir tenai Jungtinėje karalystėje už korupciją buvo nuteisti realiomis laisvės atimimo bausmėmis konkretų žmonės, kurie veikia ir čia Lietuvoje. Taip pat kaimyninėse šalyse tie žmonės, aukšti pareigūnai buvo, kalbant apie energetiką, nuteisti Lietuvoje, akivaizdi korupcija, bet kaltų nebuvo, dėl senaties tyrimas nutrauktas. Ir kai visą tai matai, tu praktiškai supranti, kad tokia smulkmena, apie kurią dabar aš kalbu, keli tūkstančiai celofanų į kišenę, Viktorui Uspaskichui visiškai netrodo kaip grėsmė. Nors dar kartą, tai yra akivaizdus įstatymų pažeidimas. Ir pabaigiant šitą temą, tai yra ne tik tai klausimas finansinis, teisinis, tai yra klausimas moralinis. Šį kartą mes žinom, kad tie pinigai buvo duoti, mes nežinom, kiek kartų iki tol tie pinigai buvo duoti ir kiek kartų po to jie bus duoti. Akivaizdu, kad celofanas palaikė ryšį su Viktoru Uspaskichu, nes tu neteisi pas bet ką ir nepaprašysi. Patys žmonės, kurie ėjo į tą mitingą, kuris vėliau virto riaušėmis, stebėsi, kokiu būdu Viktoras Uspaskichas galėjo tapti na, sponsoriumi pagrindiniu, rėmėjo šito mitingo ir kodėl būtent jo tiek daug buvo šiame mitinge. Nu bet, klausykit, celofanas kažkoks tai suprantat. Šitas, kaip jis, Petras, iš jūsų kompanijos? Nu, ką reiškia iš mūsų kompanijos? Ne, ne iš mūsų kompanijos. Iš mes čia kiekvienas už savęs palaukit, stovim. Uspaskichas apmokėjo jūsų renginį. Jūs kokį buvo mūsų renginį? Nu, tas susirinkimas. Tik jis ne mūsų renginys buvo. O kieno jis buvo? Astros. Pokalbis įdomus ne tik tuo, kad patys žmonės už kadro supranta, kas moka pinigus, tas užsakinėja muziką. Na ir šiuo atveju turbūt simboliška, kad prisimenant šitą patarlę, Uspaskichas sako, kad 3000 mokėjo už garso aparatūrą. Žmonės supranta, kad jais tiesiog bandoma pasinaudoti, bandoma įaudrinti minę ir būtent svetimomis rankomis pažarstyti žaryjas, ką bando daryti Viktoras Uspaskichas. Žmonėms tai nepatinka, na ir galbūt dėl to taip skausminga yra ir Viktorui Uspaskichui, kuris nubėgo teisintis, bet lygiai taip pat ir Antanui Celofanui Kandrotui, kuris taiga pratruko grasinimais man. Aišku, tie grasinimai yra juokingi, jisai vėl mini pukelį Švinio, na bet matosi, kad žmogui iš tikrųjų skauda. Mes atsakysime tai, ką jau esame, galime prisipažinti, šiek tiek žinom informacijos ir padarę. Jeigu dings nors vienas įrašas iš knygnešio kanalo, lygiai taip pat atsakysime ir ištrinsime vieną video iš Malinausko kanalo. Į mumis ganėtinai senai kreipiasi viena amerikiečių agentūra, kuri padeda žmonėm, kurie padeda žmonėm, kuriuos apšmeižia kažkas Facebook'e. Tai yra, nes daugybė žmonių dėl tokių video, kurios daro Malinauskas, kurios daro Tapinas, kur šmeižia ir žemina žmonės, Amerikoje daugybė žmonių yra nusižudę ir taip toliau. Beje, dėl Malinausko video yra bandžiusi nusižudyti nepilnametę mergaitę. Aš pasakau tik tai tiek. Ir esmė tame, kad Malinauskui jau yra ištrinti 3 video. Skirmantai, dabar kreipimasis į tave. Nuramink savo bosą Tapiną. Nes 3 video jau pas tave yra ištrinti. Ir jeigu nors vienas bus ištrintas knygnešį įrašas, tikrai pas tave kanale bus trinami įrašai, kol tavo kanalo neliks.
Noriu, Skirmantas turbūt aiškins apie savo ištrinimus, nes ta panika buvo irgi, kai Arūnas Pukelis atvyko pas Tapiną į laidą, ten pakėlė reitingus ir pasakė, kad jisai kreipėsi į advokatus. Galiu patvirtinti taip, kad advokatai kreipėsi į tą pačią agentūrą ir tos agentūros dėka Malinausko video buvo ištrinti trys. Jų nėra dar dabar, nors Malinauskas aiškino, kad jis ten kleimino, rašė skundus, kad tie, žodžiu, tos video bus atitrinti, bet tie video nebus atitrinti niekada. Ir atkreipkite dėmesį, kad Malinauskas dar vieną gavo sankciją iš paties YouTube'o dėl nedaromo elgesio, dėl to jam nebuvo skirta surinkus 100 tūkstančių YouTube'o play mygtukas. Paklauskite pas Malinauską, kur jo yra mygtukas? Tai Malinauskai, kur tavo mygtukas, ką? Na, viskas yra labai paprasta, iš tikrųjų, aš nežinau, kur yra mygtukas, surinkau 106 tūkstančius, jau, man atrodo, po šito video bus 107 tūkstančiai, tai jeigu jūs norite man padėti, tiesiog paspauskite subscribe, prenumeruokite šitą kanalą, jūs man labai padėsite, nes čia jūs girdite tiesą. Ką kalba celofanas, man labai sunku suprasti. Pirmiausia, jisai kalba apie kažkokią nusižudyt norėjusią nepilnametę, aš nesudaręs jokio epizodo apie jokią nepilnametę. Tai kaip jinai galėjo ir koks ryšys galėjo būti su mano epizodu, tai yra elementarus kliedesys. Jisai kartoja tą patį, ką sakė Švinius. Švinius kalbėjo ne apie nepilnametę, jisai paminėjo, kas neva, pasak jo, galėjo neva tai kalbėti su juo apie savižudybę, tai yra visiškas irgi eilinis kliedesys. Tai yra vienas iš mano epizodų personažų ir man klausimas yra labai paprastas. Jeigu tu apgaudinėji žmonės, o aš apie tai pakalbu, galbūt sprendimas yra nesižudyti, o galbūt sprendimas yra tiesiog nustoti apgaudinėti žmonės. Yra toks sprendimas, ar ne? Bet tai matosi lygiai ta pati istorija, tas pats braižas. Dabar dėl mano video trinimo, taip, YouTube'as nėra mano platforma. Aš čia veikiu kaip ir bet koks kitas kurėjas. Tai yra Švinius sumokėjo didelius pinigus tam, kad bandytų ištrinti visus epizodus apie jį. Na, jūs prisimenat, kaip jis kalbėjo ir sakė, kad visi epizodai bus ištrinti, buvo ištrintas vienas. Aš net neįsivaizduoju Lietuvoje gyvenimą, jeigu atsirastų dar kokie Malinauskai 5 ar 10 tokių. Bet tai buvo vienintelis epizodas, kurį sugebėjo ištrinti. Kiti du epizodai buvo ištrinti Nerijaus Tuškevičiaus, juos dabar galima rasti ir taip pat Švinius ištrintą epizodą tinklalapyje. Tiesa yra svarbu.lt, nueikite tenai pasižiūrėsite, Tuškevičiaus epizodai puikiai indeksuojami, puikiai žiūrimi, tai yra žmogus, kuris prisidengia tuo, kad neva tai jis yra privatus asmuo, ar ne, Švinių tai nepavyko, kai tik mes parodėme, kad vyksta teismas, kad mes kol kas viską laimėjome, maža to jis yra viešas asmuo ir įtraukiamas į garsiausių Lietuvos nusikaltėlių sąrašus žurnalistų. Na, YouTube'as iš karto suprato, kas tai per paukštis. Kalbant apie celofaną, tokie jo grasinimai šiaip yra jokingi, bet tai rodo kokia desperacija, ar ne, jisai bando kažkam įteikti, kad jis gali mano kanalą uždaryti ir taip toliau, ir taip toliau. Žmogus, kuris pats skundėsi, kad neva tai jo video yra trinami, tai pats svarbiausias dalykas, ar ne, tiem, kurie žiūri šituos epizodus. Jūs matote, kad tai veikia, jūs sakote, geriau ignoruokite, dalis jūsų taip sako, ignoruokite, tokius kaip celofanas, kai tu juos ignoruoji, tai prasme, tu ignoruoji blogį, ar ne, ir tas blogis auga, auditorija vis tiek susiranda tokius epizodus, kai tu parodai, kad šitas žmogus yra menkystai ir melagis, na, viskas pasidaro žymiai paprasčiau, mes parodėm, kad jisai yra Uspaskicho samdomas klaunas, tai yra akivaizdu. Beje, vienas dalykas, kurį reikia patikslinti, kai aš dariau savo antradieninį epizodą, tai jau buvo pirmadienio labai vėlyva naktis, paryčiai, ir aš kalbėjau apie tai, kad celofanas dingo ir jo niekur nebuvo matyti per tiesioginės transliacijas, į pirmas gretas išėjo tokie veikėjai kaip Lobovas, celofanas taiga sako, žiūrėk, Malinauskas meluoja dėl to, kad aš buvau, tai pasižiūrėkite, kur jisai buvo ir kaip jisai elgėsi. Ką jūs provokuojat? Aš jums sakau, eikit namo. Ten yra žmonės su akmenimis pasiruošę provokacijai. Jūs nesąmonės kalbate. Aš pati mačiau, aš stovėjau akis, jėgi žiūrėjau žmogui, kuris metė akmenį. Dar yra dalis žmonių ant važiuojamos dalies, man gali pasakyti toliau. Bet žiūrėk, juos leidžia, mūsų neleidžia. Mūsų žiūri 2000 žmonių. 2000 žmonių siunčia. Nu čia paliova vyksta. Prieš tautą be gindžio su skydais, su dujom. Tai einam, gal ten praėmės. Darom.
Kuri purškia du, ant kelių klopėjau ir sakė. Nu va, neklopėt ant kelių liepė. Aš pasitraukiu, bet vis tiek purškia. Celofano operatorius, matyt, irgi yra sėdėjęs, taip kaip ir celofanas, nes naudoja kalėjimo žargoną, na, sako, čia paliava. Tai paliava, man atrodo, yra tai, kai tu sukvieti žmonės, paskui tu visiems aiškini, va dabar celofanas visiems aiškina, kad čia policijos surinkta provokacija, tai kodėl tu nestoji ir neraminai žmonių ir nesakėjai, žiūrėkite, nemėtykite akmenų, nepasiduokite šitai provokacijai, ar ne tie, kurie yra žmonės su akmenimis rankose, pasistengkime padėti pareigūnam juos sulaikyti ir taip toliau, nieko panašaus. Celofanas provokuoja šituos neramumus visada ir prie Seimo, neleidžiant išeiti Seimo nariam, pats jisai vejasi Seimo narius, įskaitant ir tą patį Saulių Skvernelį, vėliau jis tenai plaikstosi ant perėjos, neleidžia pravažiuoti pareigūnų automobilių, gauna ašarinių dujų, na, o paskui supratęs, kad čia gali būti rimti reikalai, tiesiog įsipainioja į žmonių minę. Ir kai žmonės jam sako, na, pakviesta jo moteris, sako, jūs čia surengėt provokaciją, jisai sako, tiesiog, jeigu nepatinka, eikite namo ir bėga toliau gilinį minę, jau mūsų matyta moteriškė, kuri sako, kad žiūrėk, aš turiu problemų su akimis dėl to, kad meldžiausi, na, kaip jinai meldėsi, šaukėsi Putino, rėkiam pareigūnų ir kiek dar visko neužfiksuota, jūs patys matėte. Vėlgi, ką daro celofanas? Ai, viskas normaliai, nueina į minę ir tiesiog sustoja. Jokios pagalbos. Man tiesiog nusispjaut. Tikrai teisėsaugos pareigūnai nenori iš celofano padaryti, na, tokio politinio kalinio herojaus, ar ne, su kuriuo neva tai dorojamasi, bet prisiminkite, tai yra žmogus, kuris apsivagė labai seniai, kuris jau yra sėdėjęs pataisos namuose Pravieniškėse, tai yra žmogus, kuris iš principo yra vagis. Jūs manote, kad tokie žmonės, paskui save vedantis kitus, juos gali kažkur nuvesti, jūs manote, kad tokie žmonės atėjo į valdžią nevoks, kažkas pasikeis, žmogus, kuris tai darė ne vieną ir ne du kartus. Na, aš taip nemanau, iš tikrųjų, aš manau, kad žmonės, kurie taip galvoja ir masto, yra naivus, ir aš manau, kad kalbant apie celofaną ir Uspaskichą, tai toks tokį sutiko. Man tai labai nepatinka. Ir man buvo labai labai įdomu, kaip staiga visi po šitų riaušių pradėjo atsiribot nuo renginio ir sakyti, žiūrėkite, čia mes nieko dėti. Ir aš kalbu ne tik tai apie žmonės, kurie ten politinių ambicijų turi, bet aš kalbu net, pavyzdžiui, apie kultūros atstovus, ten vat, Vilius Tarasovas buvo atėjęs renginį ir paskui apie tai daug rašyta. Man iš tikrųjų atrodo, kad tai yra jo apsisprendimas, bet nereikia bėgti ir nuo to, kad tu buvai renginyje, kuriame kalbėjo, pavyzdžiui, Algirdas Paleckis, kuris sakė, kad sausio 13 savi šaudė į savus. Tu atei į renginį jį palaikyti, taip pat ir jį, tu buvai renginyje, kuriame tai skambėjo. Reiškias, jūsų pozicijos yra labai panašios. Ar aš galiu gerbti tokias pozicijas kaip Lietuvos Respublikos pilietis? Ne. Ar mes esame, čia tokia skamba visą laiką frazė, ir mes lietuviai, ir jūs lietuviai, mes visi vienodi? Ne, man atrodo, kad žmonės, kurie pritaria pozicijai, kad savi šaudė į savus, yra padugnės. Žmonės norintys paversti šį pasaulį blogesniu, nesnaudžia. Čia labai labai greitai atsiriboja pro patriją, ar ne, sako, žiūrėkite, tikrai ne mūsų renginys ir čia kalbėjo tik tai Lago ir Vasiliauskaitė. Vasiliauskaitė beje iš karto pareiškė, kad 5 valandą renginys baigėsi, nors pati prieš tai ragino niekur nesiskirstyti ir daryti tuos protestus, kurie sudrebintų Lietuvą ir taip toliau. Tiesiog atvykti prie Seimo rugpjūčio 10 iš pat ryto. Ir su valia ne šiaip padainuoti ir papiketuoti, bet surengti, na, tiesiog masišką 10-tūkstantinį mažiausiai protestą, kuris nesitrauktų tol, kol šita vyriausybė neatsistatydins. Jau pakanka to, ką jį padarė. Tai yra, aiškiai, na, nusikalstama veikla ir jie tai nebus padaryta, tai kito šanso tiesiog jau ir nebus. Ir kai tu sakai, žinot, aš atėjau tiesiog pastovėti dėl to, kad man norėjosi savo protestą parodyti, kai tu stovi šalia tokių šūkių, šalia tokių žmonių, tu juos paremi. Tai yra ir tavo lyderiai, kuriais tu seki. Dar kartą ačiū visiems susirinkusiems, čia tik pradžia. Na, o dabar pakalbėkime dar apie vieną amsintį šuniuką, kuris taip pat maitinasi iš politikų rankų. Ir čia situacija yra nemažiau sudėtinga. Jeigu aš pirmą kartą kalbėjau, kad Uspaskichas tiesiog padarė klaidą, nebūtų niekas sužinojęs, nebūtų papasakojęs Uspaskichas pats, žurnalistams tai gal dabar nebūtų ir už ko užsikabinti, iš tikrųjų, na, kažkas kažkur anonimiškai davė pinigų ir dabar gaudik vėją laukose.
Kai prasidėjo visi šeimų maršo reikalai ir taip toliau, man daug kas pradėjo pasakot, kad žiūrėk, jeigu čia yra Orlauskas, čia dalyvauja ir Karbauskis. Aš sakau, kodėl, koks čia ryšys, sako, jau nuo Seimo rinkimų atsirado Orlauskas šalia valstiečių, jam yra mokami pinigai, pasigilink, pasidomėk. Aš nieko apie tai nežinau. Tad išbučiuok mano storą subinę. Prireiktų visos dienos. Aš iš karto pasakiau, kad na, be šansų, nes kaip aš tai galiu padaryti. Na, įsivaizduokit, jeigu, pavyzdžiui, koks nors agrokoncernas samdo Orlauską pravesti kokią nors įmonės balių. Iš esmės, na, nebent tu surastum liudininką, kuris dalyvavo tokiam renginyje. Bet jeigu tu nori tiesiog mokėti pinigus, tu gali net tokio renginio nedaryti. Tu gali tiesiog pervesti pinigus, išrašyti fiktyvę sąskaitą ir viskas. Aš jau nekalbu apie schemas, tokias kaip Uspaskicho, kai tu tiesiog grinais sumoki, ar ne, šešėlis ekonomikos politikoje ir viskas. Tai lygiai taip pat aš sakau, gali būt, kad koks nors Karbauskis ten Orlausko anekdotų klausosi per savo gimtadienio šventę Meilės įlankoje, rūmuose stovinčiose, nu ir ką jisai sumokėjo, aš to nesužinosiu, tokios informacijos man niekas nepateiks, aš prie jos tiesiog neprieisiu. Bet pastaruoju metu aš tiesiog pradėjau suprasti, kad tai, kas man tada buvo sakyta, greičiausiai buvo tiesa. Ir visai neseniai pasirodė Orlausko epizodas, kuriame jisai komentuoja šitas riaušės. Ten yra praktiškai vien melas, bet ten yra viena labai labai įdomi mintis. Tai yra šalia melo, kuris kaip ir jam logiškas ir suprantamas, jis tenai pila pamazgas ant pareigūnų, ten ant valstybės ir taip toliau, jisai staiga pradeda kalbėti absoliučiai Karbauskio žodžiais. Bet Skverneliui šitas spektaklis tinka, todėl kad jisai gauna pretekstą išeiti su savo sena chebryte iš valstiečių partijos. Aš negaliu būti šitoj frakcijoj, iš valstiečių frakcijos. Aš negaliu būti šitoj frakcijoj, nes jie susideda su teroristais ir štai tokiais riaušininkais. Ir kaip matome dabar, jau seniai skraido kalbos, kad Skvernelis nori įsteigti savo partiją. Aš manau, kad jam nepavyks. Per menkas jis yra. Antras dalykas, jisai visada ragino atsistatydinti Bilotaitę. Gal jam jau yra prižadėtas postas Bilotaitės, jeigu ir prižadėjo, tai vienareikšmiškai jisai bus išdurtas, nes konservatoriai žodžio niekad nesilaikė, bet suskaldydamas valstiečių frakciją, jisai pasielgė, kaip sakyt, primityviai, kvailai ir dabar jį paliks durniaus vietoj. Ir Požela, generalinis komisaras, išiškėjus štai tokiam faktam, kad visas spektaklis su policija yra nevykęs pokštas, nepavykęs, nesėkmingas. Ir tas pats gali gauti per galvą ir išlikti iš vietukės. Tokia situacija tikrai gali susiklostyti priklausomai nuo to, kam ko reikės. Tiesa, Skvernelis suorganizavo riaušės pasak Orlausko ir nepasitraukė. Tai yra, jis nepasitraukė nei kai Tomilinas traukėsi iš frakcijos, nesitraukė, buvo tiesiog išmestas, ar ne? Buvo puikiai proga išmeti iš partijos ir iš frakcijos Karbauskis savo vienintelį konkurentą partijos pirmininko rinkimuose. Skvernelis liko. Dabar irgi akivaizdu, kad partija, na, be proto radikalizuojasi. Lukas Savickas pasitraukė. Aš suprantu, kad, na, jaunam žmogui turbūt sudėtinga stebėti tai, kas vyksta valstiečių gretose. Rūta Miliūtė sako, kad planuoja trauktis, bet svarbiausias dalykas, pavyzdžiui, žiūriu į Agnę Širinskienę, ar ne, kaip į termometrą, kaip į lakmuso papirėlį. Aš prisimenu, kaip jinai, dar man esant ir dirbant vyriausybėje, kaip jinai frakcijoje tiesiog skalbė tą patį kepenį ir sakė, kaip jūs galite va tokius pareiškimus daryti nesuderinę ir taip toliau, kad tai daro žalą partijai, kad mums reikės iš tikrųjų įtikinti žmonės skiepytis ir ta prasme, aš atsimenu, kad tai buvo praktiškai toks konfliktas, pokalbis pakeltų tonų. Dabar aš matau, kaip Agnė Širinskienė dedasi ant savo Facebook profilio antivakserių rėmelius ir jai tai yra visiškai normalu. Tai yra, jinai 180 laipsnių pakeičia savo nuomonę, o jos nuomonė priklauso nuo vienintelio dalyko, tai yra nuo Karbauskio nuomonės. Akivaizdu, kad partija super radikalizuojasi, kalbant apie viską, apie šitas riaušės taip pat. Tiesa, man skambino Petras Gražulis ir sakė, kad... Tai va taip, kaip tas filmuojantis veikėjas už kameros rodo celofanui, apie ką galima kalbėti, apie ką ne. Nu, pavyzdžiui, kai prasidėjo jau pats įkarštis visų reikalų, apie Gražulį nebuvo galima kalbėti. Ir jis čia rodo, kad ne, Gražulio nebeminėk, nes gali prasidėti teisinės problemos.
Ar ne, jau kai buvo aišku, kad tai bus riaušės. Lygiai taip pat aš nekiek nebijoju, kad Orlauskas kalba tai, ką jam nurodo kalbėti Ramūnas Karbauskis. Dabar aišku, sakykim, šakiam ant vandens rašyta, tai kuo tu tai pagrysi? Čia per sunkus klausimas. Kaip jau sakiau, absoliučios daugumos procesų aš nematau. Aš nežinau, kaip vaikšto pinigai, aš nežinau, kokie yra susitarimai, kokios yra atlygio formos ir taip toliau. Bet tam, kad aš galėčiau konstatuoti faktą, man pakanka pamatyti aisbergo viršūnę. Tada aš jau galiu sakyti, aisbergas tikrai yra, kokio jisai gylio, kiek jis yra didelis. Na, galima tik tai spėlioti, bet faktas, kad jis yra. Taigi, man reikia turėti konkretų įrodymą, kad valstiečių pinigai keliavo Artūrui Orlauskui. Ir tas įrodymas yra vyriausios rinkimų komisijos puslapyje. Štai čia yra 2020 metų spalio 11 dienos Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų politinės kampanijos ataskaitos. Konkrečiai Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės partijos ataskaita, kurioje teikiama už išleistas lėšas politiniai reklamai. Ataskaita pateikta 21 metų, tai yra šių metų sausio 20 dieną, na ir galime ją pasižiūrėti. Tai yra pinigai, kurie buvo leisti reklamai, jūs galite pasižiūrėti sumas. Jos dažniausiai neviršė 1000 eurų, labai dažnai jos net neviršė 500 eurų. Čia nei viena suma neviršė 1000 eurų, čia vėlgi matote, viskas eina šimtais. Bet pavažiuokime į apačią ir pasižiūrėkime štai į šią sumą. 108 pozicija ir 1370 eurų sumokėti komiko teatrui. Štai čia yra išsami įmonės ataskaita, už kurią aš noriu padėkoti bendrovei Okredo LT, tai yra internetinis adresas, kur jūs galite tokią informaciją taip pat gauti, ir Okredo LT pakeitė dabar savo adresą, anksčiau tai buvo Abolt LT, tačiau ten dabar duomenys pateikiami dar patogiau ir aš tikiuosi, kad tų duomenų bus vis daugiau. Tai jau priklauso ne nuo bendrovės, o nuo registrų centro ir nuo įstatymų leidėjo. Tai iš tikrųjų tokia iniciatyva, kad duomenų būtų kuo daugiau ir jie būtų pageidautina nemokami ir atviri, aišku, yra labai labai sveikintina. Na, o čia mes galime pasižiūrėti į komiko teatrą. Tai yra viešoji įstaiga, kuriai nuo 11 metų vadovauja Artūras Orlauskas. Yra direktorius. Jūs patys matote, kad yra vienintelis darbuotojas, taip kad viską, ką gauna šitą įmonę, iš principo mes ir galime sakyti, kad gauna Artūras Orlauskas. Na ir yra įdomių dalykų. Pavyzdžiui, vienas iš įdomių dalykų yra, kad šita įmonė, Valstybinės mokesčių inspekcijos informacija, yra nukentėjusi nuo COVID-19 ir jinai gauna valstybės paramą, turint galvoje, kiek Artūras Orlauskas yra tyčiojęsis iš COVID-19 ir panašiai, mano galva, tai yra pakankamai ironiška, bet jis pats yra nukentėjęs ir jo įmonė yra nukentėjusi nuo COVID-19. Čia yra teismų procesai, jūs matote, kad daugeliu atveju yra atsakovas Artūras Orlauskas, tačiau čia įmonė vadinasi kitaip, tai yra viešoji įstaiga socialinių projektų studija. Tačiau panašu, kad na, čia yra ir areštai 14760 litų kažkada buvę, panašu, kad teismai nieko naujo yra Artūrui Orlauskui. Na, o čia kalbant apie šios įmonės istoriją, tai yra viešoji įstaiga Pono Zakarausko estrados teatras buvo 97 metais įkurta, paskui viešoji įstaiga Sostinės pramogų studija, toliau viešoji įstaiga socialinių projektų studija, na ir visa tai virto komiko teatru. Kodėl reikėjo net 4 kartus keisti pavadinimą, jeigu įmonė neturėjo reputacinių problemų ir veikė gerai, man labai sunku pasakyti. Daug spėliota, kodėl prezidentas išsakė savo sveikinimų šeimų maršui. Na, panašu, kad tai buvo pakankamai rizikingas žingsnis, nes taip tu gali tokiu būdu ieškoti elektorato savo ištikimo, vienintelė problema, kad iki prezidento rinkimų dar 3 metai. Ir tą laiką reikės nugyventi, ir jeigu tu save susiejai su štai tokiu elektoratu, tu tikrai labai atsiduri sudėtingoj situacijoj. Dabar daug kas sako, kad na, prezidentas atsiribojo, pats prezidentas vėlgi vėliau duotame interviu sako, kad neatsiribojau, aš atsiribojau nuo provokacijų, nuo riaušių, bet mitingas ir riaušės yra ne tas pats, jūs patys matote, kad tai yra labai panašus žmonės ir veidai, kurie kalba mitingė ir ragina vyrus rinktis prie Seimo, na, aš nebepradėsiu apie tai labai detaliai kalbėti, bet jeigu iš tikrųjų Gitanas Nausėda tikisi valstiečių paramos, o panašu, kad tai yra vienintelė politinė jėga, kuri gali jį rimtai remti,
Darbo partija turbūt taip pat būtų tokia politinė jėga, bet darbo partijos parama, manau, yra žymiai toksiškesnė negu valstiečių, nors pamatysime, kaip bus po 3 metų. Tai daug kas sudėliotų į savo vietas, nes gali būti, kad tas pats Ramūnas Karbauskis tiesiog paprašė prezidento paremti šeimų maršą Orlauską, kuris kalbėjo nuo scenos ir dirigavo štai visam šitam renginiui. Vien dėl to, kad tai yra jo kišeninis žmogus ir dėl to, kad jam naudinga. Na ir prezidentas galbūt nebūtinai nori remti šeimų maršą ir visus tos žmonės, kurie nuo scenos pasakoja apie tai, kaip čia Amerika yra blogai, Europos Sąjunga yra blogai, o Rusija yra puiku. Bet matyti jisai supranta, kad atsisakęs tai padaryti, jis gali ne tik prarasti tą grupelę labai marginalių ir radikalių žmonių, įskaitant ir žmonės, kurie yra teisti, įskaitant ir už antivalstybinę veiklą. Bet jis gali prarasti ir rimtos politinės jėgos, kuri turi pakankamai daug pinigų paramą, o tai reiškia, kad jo šansai mažėja. Aš įveiksiu tą pandemiją. Paskutinis galbūt dalykas, kuris man atrodo yra svarbus, tai yra sakoma, kad reikia kalbėti su žmonėmis, dabar yra naujas naratyvas. Susirinko mitingas, nesvarbu, ar ten yra kartuvės, ar giljotina, reikia eit kalbėtis. Tai pirmiausia, tą prezidentui sakančiam aš noriu paklausti, kodėl jūs neatėjot kalbėtis. Jūs parašėte feisbuke, nors Daukanto aikštė nuo Seimo yra automobiliu kelios minutės. Jumgi nereikėtų labai rūpintis dėl saugumo, tai yra žmonės, kurie jumis pasitikė, tai yra žmonės, kurie tikrai jūsų būtų paklausę, galų gale jūs saugo vadovybės apsaugos tarnybos pareigūnai. Tai čia yra ne tas pats, kas išeiti Seimo nariui vienam ir tas Seimo narys iš tikrųjų ir fiziškai pažeidžiamas. Mes matėm, kas buvo su žurnalistais, jie buvo stumdomi. Mes matėm tiesiog akivaizdų atvirą smurtą, į kurį nebuvo adekvačiai reaguojama. Galų gale tik tai po tam tikro laiko policija vėlgi įvardinusi priežastis dėl to, kad tuo pačiu metu kilo neramumai ir Rūdninkų poligone, kur yra nelegalų stovykla, tik po tam tikro laiko policija galėjo deramai reaguoti. Antras dalykas, kuris man yra labai svarbus, vėlgi visą tai matant ir pasyvumą šalies vadovų ir tai, kad iš tikrųjų policijos pareigūnam neužtenka pajėgų, mes turime suprasti, kad dauguma žmonių, nesvarbu kokios yra pažiūros, kairė, dešinė, valstiečius palaiko, konservatorius ar ten Laisvės partija palaiko, jie tikrai nenori, kad mes grįžtume į 90-us metus, kai jedinstvą atakavo parlamentą, kad vėl susviruotų valstybingumo klausimai, ar ne, kad mes suktume Baltarusijos keliu, arba vėl pasuktume atgal į Rusiją iš Europos Sąjungos ir iš NATO. Tikrai to nenori, bet situacija yra labai paprasta. Saujelė radikalų 4-5 tūkstančiai, 10 tūkstančių su valstiečių pagalba ir su darbo partijos pagalba, ar ne, su partiniu aktyvu. Jie sudaro įspūdį, tarsi čia vyktų kažkokia didžiulė revoliucija. Ir jinai iš tikrųjų vyksta. Ir jiem reikia vis daugiau ir daugiau ir daugiau karščio, vis daugiau temperatūros. Pirmas maršas praėjo pakankamai taikiai, paskui jau nesankcionuotas pasirodymas, kur kalbama apie tai, kad ten karsim Seimo narius ir mesim į nerį ir mesim į šiukšlių dėžės ir taip toliau. Dabar jau mes matom realias kartuvės ir realų Seimo šturmą, ką mes pamatysime toliau. Na, panašu, kad ta situacija dar aštrės. Ir mano galvo čia tik policijos nepakaks, nes mes turime tokį labai tinkantį Rusijos, Baltarusijos propagandai vaizdelį, kuris yra puikiai išnaudojamas, kad žiūrėkite beginkliai žmonės, nesvarbu, kad su akmenimis, nesvarbu, kad patys pažeidinėja įstatymą, neva tai puola, yra puolami policijos pareigūnų, taip kaip Baltarusijoje arba Rusijoje. Tai šitoje vietoje aš manau, kad būtų labai prasminga ateiti žmonėm tokiais atvejais iš tikrųjų į štai tokias politinės akcijas ir tiesiog parodyti, kad ir Orlauskas, ir celofanas nėra tie žmonės, kurie Lietuvoje diktuotų, kaip mes turėtume gyventi. Yra daug žmonių, kurie visiškai nesutinka, kad tokie žmonės ateitų ir keltų pavojų mūsų valstybės institucijom, kurie pultų mūsų pareigūnus ir taip toliau. Kaip tai padaryti, nepasiduodant provokacijom, nesukeliant dar didesnių riaušių, aš nežinau. O tiesa tokia, kad šioje šalyje dedasi negeri dalykai. Bet reikia suprasti, kad jeigu mes tiesiog iš šono tai stebėsime visiškai pasyviai, na, finalas gali būti pakankamai liūdnas. Neleisiu, kad virusas mus pražudytų. Tiek aš norėjau jums pasakyti šiandien, be jokios abejonės, pasimatysime ir kitą savaitę. Ačiū jums labai ir iki.